Geležiniu žmogumi vadinamas Vidmantas Urbonas įgyvendino dešimtmečio planą ir, kai buvo užsibrėžęs, perplaukė aukščiausiai pasaulyje esantį Gėlavandenį ežerą. Tokiu, rodos, vėl žmogaus galimybių ribas viršijančių žygių didžiuojasi ir Panevėžio miesto vadovai. Sportininkas savo pasiekimais, patriotiškumu, motivuotais auklėtiniais bei įspūdingais ultratriatlono renginiais Panevėžį garsina nuolat. Vidmantas Urbonas pirmiausia, aišku, kaip asmenybė yra treneris, kuris ugdo jaunus talentus, jaunus sportininkus. Tai reikia pasidžiaugti, kad dirba Panevėžį, tai ne tik kaip treneris, bet turi ir klubą, per kurį, sakykime, vykdo ir ultratriatlono pasaulio visas varžybas, prisidant tiek rėmėjams, tiek savivaldybei. Tai labai džiaugiamės, kad yra organizuotas toks žmogus. Pats sportininkas teigia, kad įspūdingas žygis ir plaukimas yra tęstinis projektas, padėjęs atkreipti dėmesį į ekologinės problemas, o svarbiausio – gėlo vandens išteklių naudojimą žemėje. Labai džiaugiuosi, kad kai kuriuose šalyse būtent tą, ką norėjom pasiekti, pasiekėm, tai būtent to šalies spauda, televizija, radijas ir žmonės kalbėjo apie gėlą vandenį, kalbėjo apie jo svarbą, kalbėjo apie tos ežerus, kuriuos plaukiau. Tai būtent projektas tikrai pavyko ir tiesiog džiaugiuosi, kad viskas baigėsi. Anot Vidmanto Urbono simboliškai aplinkybė susidėliojo taip, kad plaukimą per aukščiausiai esantį Gėlavandenį ežerą teko atidėti net 3 metus. Todėl šiemet tai tapo dar vienu Lietuvos valstybės atkūrimo šimtmečio paminėjimu. Šaliai svarbūs metai amžinti ežere paliktų meno kūriniu. Simboliškai buvo nugabenta Lietuvos šimtmečio gintaras, reiškia, taurė tokia, kurią pagamino Remigijus Kriukas, ir buvo ji panardinta būtent į ežerą. Antra kopija kol kas yra pas mane namuose, o toliau, kur ją mes patalpinsim, dar ateities klausimą. Taip kad tiesiog ir vanduo, kaip minėjau, skinėsi kelią į tą laisvę, vadinkim taip, ir Lietuvą, ir būtent projektas įgavo tokią įdomią ir gražią prasmę. Sportininkas pripažįsta, kad iššūkis perplaukti ežerą buvo kiek sudėtingesnis nei planuota. Ne vien tik dėl reto kalnų oro ir vos 2 laipsnių šilumos vandens, bet ir dėl atstumo, kurį teko įveikti pėsčiomis, norint aukščiausiai esantį gėlo vandens telkinį pasiekti. Ekspedicijos dalyviams su visa įranga iki ežero teko nueiti apie 300 km kalnais, kasdien įveikiant po 40 km.